Sveiki, Q-builderiai, atvykę į Comic-Con 2024. Ką tik mes patys čia įėjom. Kaip matot, už mūsų nugarų lengvas chaosas. Aš jau spėjau susimušti su kažkuo čia, bet esam labai excited ir laukiam pasikalbėti su visais aktoriais ir žaidėjais ir cosplayeriais ir kitais svečiais. Tai nusimato labai smagus ir ilgas savaitgalis. Ir turbūt daugelis komentaruose paklausti, kas atsitiko Austėjos rankai. Gal turi komentarų dėl to? Netrenkit į bokso kriaušės, jeigu nemokat. Girdėjot, vaikai, nedarom to, ko nereikia. Tai su visais gameriais, mūsų Lietuvos, galim taip sakyti, ne? Ir ne tik Lietuvos, susitiksime šeštadienį, būtent 2 dieną, o šiandien bus labiau international kūrėjų diena, kuriuos kalbins mūsų tech naujienų vedėja Austėja. Tai va. So, how are you feeling at first? Oh, I'm so excited to be in Lithuania. Our first time in Lithuania, so it's been really fun talking to other friends who have been here before, and they told us you're going to have a great time, and we really are having a great time. So. Amazing, nice to hear. I saw one of your tweets about telling a joke or something to your friends and first testing it out with your friends, and if they don't like it, you should find new friends. So I wanted to ask if this is your actual real-life process. Do you run your jokes and your comics by your loved ones or your close ones, and do you actually scratch something if they don't like it, or are you that, self-confident and you're like, no, you don't know anything, I know better? No. I think anyone who writes humor for a living probably tries out ideas on friends, even without even thinking about it, because you probably like just to laugh with your friends and then see what they laugh at. So it's advice I always give anyone who's creating: just say your idea out loud. I think a lot of creators are afraid their ideas will be stolen, but I think the more important thing is that you get the idea out into the world, so you can understand how it's received, if it's misunderstood, that kind of thing. Yeah. This community of nerds, so-called nerds, right, evolved over time. How do you think the term nerds evolved as well? And do you think it's the same as it was 10, 20 years ago? I think when I thought about using the word nerd in Strange Planet, I decided I'm not going to use the word nerd, I'm going to create a new phrase for it. And I think I used enthusiastic learner or something like that. But I think what's interesting about the internet and the arrival of the internet is that enthusiastic learners finding each other, people who are enthusiastic about any given topic, they no longer feel the self-consciousness that they felt 20 years prior. And I think that self-consciousness being gone now has given rise to this new idea, like actually there's a real confidence and there's a lot of other people who want to hear about this exact thing that I'm learning about. So I think that idea of enthusiasm and learning, those have always been good concepts, and I think that's part of what has made this idea of nerd kind of like very passé. Yeah. Okay, great. So if we do come in contact with aliens like tomorrow and we're like, damn, what do we do now? Right. And we're all collectively like, there's this one guy, Nathan. Would you accept being the tour guide and the teacher for aliens? You know what? I think I mentioned the movie Arrival in the panel right now. I think linguists are a good example of experts that we should contact for sure. People who think creatively about how to communicate. People who have actually studied language. I think that would be a really good team. So I think we'll need a whole team of people for sure. Yeah. Thank you, Nathan, so much for your time, and have fun in Comic-Con. Thank you so much. Appreciate it. Kaip sekasi pagaliau pažymėti Lietuvą su tuo projektu, kurį darai su PlayStation'u?
Sekėsi gerai, gavom labai gerą feedbacką iš pačio PlayStation'o, dar visas tas mūsų turnyro santrauka, apibendrinimas dar eis toliau į Ameriką, tai čia dabar viską aptarėme su Baltijos šalių atstovu ir su Skandinavijos šalių atstovu ir ta visa informacija, apie ką mes čia nuveikėm su PlayStation ir su Trophy Huntu keliausi į Ameriką, tai iš Amerikos dar neturim kol kas jokios informacijos, bet iš Skandinavijos pusės, iš Baltijos šalių pusės tai, ką mes nuveikėm, tai sakė, yra geriausia aktyvacija, kokia yra kas nors PlayStation'ui padarė. Kaip tau iš vis ta idėja atėjo, nes čia realiai bet kas gali padaryti, bet būtent kodėl tau pavyko, kodėl būtinai tu tai sugalvojai? Aš nežinau, kodėl aš tai sugalvojau, aš atsimenu, kad tiesiog būtent buvo trečiasis mano tų atostogų mėnesis, kai aš nestreaminu ir nieko nedariau. Ir žaidžiau, jeigu neklystu, tuo metu buvau ką tik pabaigęs Spider-Man 2, pasiėmęs platiną. Tai dariau tokį mėnesio grinai, grindinau žaidimus, ėmiau platinas kaip senais gerais laikais, kai vaikas buvau mokyklos laikais. Ir tiesiog bežaidžiant Ratchet & Clank Rift Apart, galvoju, yra tokia idėja, kurią jau senai gvildinu. Jeigu daugiau žmonių susijungtų į tinklapį kažkokį, kur galėtų varžytis, kas daugiau surinka tų trofėjų. Ir vienintelis turbūt kertinis dalykas, kas įvyko, tai buvo mano žinutė pirmą nakties vieną penktadienio vakarą web developeriui, su kurio esam keliavę į Braziliją su Valoranto komanda. Ir jisai atrašė tą pirmą nakties penktadienį, sakau, ar galėtų man pasakyti, ar įmanoma padaryti tokį dalyką. Sako, duok man 1 valandą. Tai jis per tą valandą pasakė, kad tai yra įmanoma ir rest is history. Padarė. Jeigu taip atvirai šnekant, tasai norėjimas atvesti Lietuvos regioną į PlayStation'ą, tai buvo toksai kaip paskatinimas žmonėm prisijungti prie Trophy Hunto. Mes iš tikrųjų nežinom, ar mums tai paveiks. Mes bandysim nusiųsti savo statistiką, savo sėkmės pavyzdį ir paprašysim prie to pačio, galbūt galėtume atidėti Lietuvą, Latviją ir Estiją prie regionų. Bet aš pats asmeniškai dedu labai mažai vilčių dėl to, kad gameriai ir aplamai tiek žinovai dabar žino, kokios nesąmonės vyksta su PlayStation ir Xbox aplamai ir kokius dalykus jie ten išdarinėja. Tai aš manau, jie tiek yra savo burbulę užstrigę su savo dalykais, kad jie mūsų greičiausiai neišgirs, bet kodėlgi nepabandžius. Kokio vardu esi? Konstantinas. Konstantinas, malonu. Tautvilas. Ką veiki šiandien? Atvažiavau į Komikoną, praleisti gerai laiką, pažiūrėti Valoranto CS:GO šou mačą. Visai smagu GL'ą pamatyti. Vis nenumeriau iš tos laimės, nes labai... GL'as tavo mėgstamiausias žaidėjas? Pagal CS:GO jo, o pagal Valorantą tai Eimantė. Eimantė, okei. Tai didžiausias fanas. Didžiausias fanas, okei. Ja, 4 mėnesius subscriberis Twitch'e. Nice. Ir šiaip aš turiu savo kanalą Twitch'o, tai irgi tam darau contentą. Supratau, nice, labai gerai. Malonu buvo. Ačiū labai. Ačiū. Šarūnai, kelintas tavo šiaip komikonas, pirmą noriu paklausti? O 6. 6. Mano pačios 1, tai man atrodo daug ko turiu pasimokyti iš tavęs. O šiaip dirbi, tiksliau, keli video unboxingus Laisvės TV. Kas yra tavo paties didžiausias įkvėpimas YouTube'ai? Ką mėgsti žiūrėti? Labai daug šiaip įvairaus turinio žiūriu ir iš esmės daugiau turinio žiūriu tokio, kuris nėra būtent toks pat, kokį pats darau turinį. Iš esmės tai galbūt tas yra toks ironiška šitoje vietoje, bet įkvėpimus gaudau realiai iš gero YouTube algoritmo, kuris kartais nesusignisa, jeigu netyčia kažką užsižiūri, bet šiaip visą laiką algoritmas labai padeda ir pats mėgstu scenografinius ir cinematografinius sprendimus visokius daryti, tai labai tas daro įkvėpimą, kai matau gražų ir gerai padarytą turinį. Jo. Mums vienas iš įkvėpimo iš dalies buvai tu iš tikrųjų mūsų turinyje. O šiaip, kokį produktą tau pačiam buvo smagiausia atidaryti pagal kas tavo karjeroje? Iš pastarųjų tai buvo labai faina, aišku, su Apple Vision Pro pabūti ilgesnį laiką.
Bet šiaip iš tikrųjų galbūt tai nustebins, bet tie dalykai, kurių tu visiškai nesitikė, pavyzdžiui, bet tau buvo smagu daryti patį filmuką. Nebūtent, kad produktas yra, bet tau smagu buvo daryti, nes kerenta idėjos, tai pavyzdžiui, durniausias per 3 gal metus ar prieš kiek filmukas apie gertuvę, kuri pati suplaka ten šitą miltelius, paruošia tavo kokteilį, smūtį. Ir mes tiesiog labai gerai praleidom laiką darydami, tai man tas įstrigęs galvoj, o ne dėl to, kad produktas, bet dėl to, kad overall buvo labai smagu. Jo, tikrai. Šiaip iš kur ateina įkvėpimas, pavyzdžiui, thumbnailam, produktam? Ar žiūrite kitų pavyzdžius, ar brainstorminat su komanda? Kiek komandai jūs žmonių apskritai turite? Ar labai daug žmonių įeina į productioną, ar jūs ten keliese? Ne, mes esam 3 dabar, aš, tada operatorius, tas pats, kuris Comic-Coną visą filmuoja. Dabar ir prodiuserė, kuri Laisvės televizijos yra dalis, bet tai va, realiai tą 3 darom. O šiaip dėl thumbnailų tai yra taisyklės tiesiog ir jų tai bandai laikytis. Jeigu nesilaikysi šitų taisyklių, tai tiesiog negausi klikų. Ir paskutinis toks dalykas, šiaip visa šita bendruomenė, man bent atrodo, gali būti praminta vienu tokiu bendriniu žodžiu nerdai, ar ne, kaip mus dažnai vadina. Kaip manai, kaip pats žodis nerdai keitėsi bėgant laikui ir ar dabar tai reiškia tą patį, ką tai reiškia prieš 10-20 metų? Ir kas yra smagiausia apie tą mūsų nerdų bendruomenę? Jo, tai labai geras pasakymas, kaip anksčiau ir kaip dabar, lygiai taip pat dėl ko mes ir pradėjom Comic-Coną organizuoti apskritai, tai kad mes buvom šita subkultūra kažkada galėjo būti, dabar tai nėra subkultūra, tai dabar yra labai gal neteisingas žodis išlindę iš rūsio žmonės, kurie išėjo į viešumą, bet kuo toliau, to vis lengviau jiem atskleisti save ir jie nori būti bendruomenės susibūrimo. Tai lygiai taip pat ir mums nerdai, geekai, kurie buvo kažkada užguiti galbūt, dabar tai yra žymiai atviresnė pasaulio dalis, visi keičiamės ir karta jau perėjo kita, tai žodžiu, tas matyt labai padėjo. Ir tokie renginiai kaip šitie leidžia visiems susiburti ir visi esam šeimos nariai dabar čia susirinkę visi, nežinau, nemačiau dar nei vieno pikto žmogaus, tai tas labai fainai yra. Gerai, ačiū tau labai, Šarūnai, malonu buvo. Iki. Duok paspausti. Ačiū. Ačiū labai. Mažiausias kompiuteris Lietuvoje. Dėja, nors ir yra vaizdo plokščiai nepajungta Razer kabelio neturėjom, bet čia stovi integruotos 8.6G grafikos. Bandei testavai? Ne, dar ne. Tai CS-as ant 1080p. Čia ta Ryzen 8.6G. Tai ant mid nustatymų CS-o 100 FPS 1080p. PUBG ant very low 1080p 800 FPS. Tai realiai su šito procesų gali žaisti viską. Aišku, atsiremia klausimas, už tą patį biudžetą, ką jis kainuoja, pasimtum 12 kartos į 3 ir 16 PM, tai čia toks, žinai. Bet jeigu esi AMD fanas ir nori, tipo, more reliable platformos, nu, tipo, AMD. Sau, į kuprinę galima realiai įsidėti. Jo, tai čia yra mažiausias, ką esu matęs, kad kažkas surinktų kaip Mario kompas. Ai. Nematėt? Nemačiau dar šitą, ne, dar ne. Čia Macubi šitas 110? Ar aš maišau? Ne, čia, pala. Čia CH? 3 šiam ar 3.7? 3.7, ok. Neatsimenu, reikia dėžę pažiūrėti, nes tas 100 šiam, tie 7.8. Jo. Šiaip, aišku, nu, apie Deepcoolį gerai arba nieko, bet šiaip... Bet jeigu taip nuoširdžiai, tai iš to, ką matau su jų aušinimo sistemom, tai yra labai gerai. Vieni turbūt bus geriausi, bent jau jų su ekranais. Čia tas su ekranu, ne? Jo. Tai geras bildas. Geriau netgu asmeniškai man negu NZXT. Nes softo prasme, nu, pavyzdžiui, prašiausiai reitinguoju gigabitą arba Oruso ekranai nesąmonę. Kiti, nu, tai yra aišku Asusas, bet čia kol kas the best. Labai cooleris, toks atrodo kaip iš tų tokių senesnių laikų, tokie laikrodžiai tokie. Puikiai tinka. Tai aš kiek suprantu, Deepcoolas yra
partneris OCPC, taip? Nu visi realiai, ką matai aplinkui, bet su Dipkuliu dirbam labai senai. Ir smagu, kad kompanija, šiaip, aš kalbu kaip iš pardavėjo pusės, bet ne kad taip rūdit, bet tu matai, kad jie pasikeitė, bet į gerą. Labai pasikeitė. Anksčiau galėjai sakyti, kad jie buvo konkurencingi kainoje, bet kai esi pigiausias, tu dažniausiai negali daug daryti inovacijų. Tai jie tikrai prikūrė pilną sprendimų, yra galimybė rinktis iš belekiek korpusų, belekiek maitinimo blokų, belekiek aušinimų. Ulerių. Jie tuos Assassin 4 išleido S, čia gal S ir yra? Ne, čia čia tas 5. Bet čia... Va čia Assassin. Jo, va, ten Assassinas adarytas. Ką, Q-builderiai, pirma diena baigėsi, pašnekinom daug įdomių žmonių, pašnekinom LTU Republic, pašnekinom Šarūną, Šarūną iš Laisvės TV, tai buvo labai malonu pamatyti gyvai žmonės, ne tik tai per ekranus, ir įspūdis yra labai, man net kai kuriais momentais net šiurpas, praėjo pro visą kūną ir žmonių yra pilna. Aš nenoriu net įsivaizduoti, kas vyksta Amerikoje, nes ten iš vis yra turbūt, 1000 kartų dar didesnė bomba. Tai, kaip tavo? Čia tavo yra pirmas Comic-Conas. Kokie tavo įspūdžiai pirmos dienos? Šiaip kaip pats Comic-Conas, kaip renginys, labai atrodo smagus ir reikalingas. Matysit, kai kurių interviu metu aš kalbėjau su savo svečiais apie tai, kaip keitėsi pati bendruomenė tų vadinamųjų nerdų ir kaip augo. Ir manau, kad šiais laikais, palyginus prieš tai, kas buvo prieš 10-20 metų, nebėra tos gėdos, kuris suraundina tą nerdų community. Tu esi nerdė? Aš esu nerdė. And I'm proud to say it. I'm a nerd. Bet šiaip jo, įspūdžiai labai faini pačią renginio. Rankos dar lengvai drebino po pokalbio su Nathanu būtent. Kalbinau Nathaną, kūrėją Strange Planet. Tai buvo toks lengvas jauduliukas, bet kartu ir labai smagu ir džiaugiuosi, kad tai padariau ir išdrįsau. Nathanas buvo labai malonus ir šiltas žmogus. Ir jo, laukiam rytojaus, rytoj nusimato dar daugiau pokalbių, dar daugiau svečių, rytoj kaip ir yra pagrindinė diena. Tai žiūrėsim, kaip seksis, dabar eisim ilsėtis, eisim dar patys ramiai be kamerų apsižiūrėti tą Comic-Coną, kiek čia valandėlė liko, ir važiuosim namo. Ana? Taip, be abejonės. Turbūt uždarysim tai pirmos dienos epizodą. Dėl to nepamirškite laikinti, subscribinti ir pamatysite antrą dalį neužilgo. Iki.